slaidą galim padėti. Tai nebelieka vietos slaidui. Tai vaidas į kraštą tegu eina. Vietoj? Vietoj lūko, lūkas priekin, kaip ten. Tai ai, nu galim tai bandyti, jo. Galim tai bandyti. Gerai, tvarkoj, tai tada... Agenybai, tai kas Rokas, Tomas ir jie. Ja, davai, pakavojam. Nu, davai, davai. Rokas! Kapitonas. Thank you.
klipčiaiko. Vaik, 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 priek. Mūsų man. Su juo, tu juo, Rafai, teisingai, su juo, nesikeičiam, su juo turi būti. Ir keli su juo kartu. Давай, давай!
juo turi būti. Turi. Vėl.
Gerai, ruoštim. Ja, ruoštim. Nugara. Kai nenulystų tik tai. Keitimai! Thank you.
Vienas!
Ja,
gerai, supranti, tu atidarysi. Čia atsiranda vietos, jie tako nueisų prieš atgal. Čia kažką vietos pasibėjams, jeigu mes krisinguojame, ne? Ir jeigu puolo, perninkim savo gynėjo. Gerai? Krašto, einim gynėjo, paliekim kraštinį ir perdengu. Tegu duoti ilgą, bet nei krašto. Bet tavo žmogui neduoti. Jis neturės kur duoti, nes visi žmonės, tu jį perdeng, jie jau prasidėjo. Įsivaizduo, kad čia gari šešėlis, o šešėlis turi dengti tą žmogų. Čia nebūtinai gari, čia daug. Ne, tai visi tas pats. Jeigu prasinguojam, tai vienas žmogus tenkia, kad turi dengti. Aš nekia, tai Marius, paprašykite, prasidėjo. Arba į vieną pusę iš kitos bėgit, kad bėgdant, gaudinat kamalį. Dabar stovit, tai prasidėjo tas kamalys virš galvų. Praktiškai užvykų, žačių, jie patiduodam kamalį. Net nepabandam pasidėti. Arba su kampais reikia arba kad vietiniai, arba žiemą, matėme, išėjo. Ne, du, aš žinai. Rokai, aš tai vieną kartą nespėjau, tu gerai girdai, bet jau bėgau, aš nepakau, pamačiau. Ateik, Rokai, dar kartą. Aš išstengiu išklysti, iš kažkur, va, nepamačiau, kai kampo, blėt, bakelio štadės jau žmogų, galėjau greičiau. Padarom, kartais vėl. Jo, stipresnė biškį, sužiūrės. Nugara. Yeah.
Žiūrėk. Gali. Bėga. Atsidar. Paprašyk. Žiūrėk, pagal situaciją. Ne visą laiką sudariu. Arčiau, vyks! Čia. Dar yra Agnis. Davai, buvo jau. Prieki, prašyk, Deivį, prieki. Prašyk už nugaras. Prašyk, Deivį, už nugaras. Deivį, už nugaras. Yra per atgal. Paims, eik palsyti. Palauk, kurį. Vietarį vieną. Algai. Vietarį, kas vieną?
Vyra, žiūrėk. Yeah.
Ai, matai, kovos. Kalbėk. Ilga, Matas! Nugara!
Pala, pala, pala. Pala, pala, pala. Žiūrėk, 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 žiūrėk. Kažkas vėl dengtis, negaliu aš vienas visų primėti, pavargau.
Keli, vienas. Arba tos, kad aš tik košinkas. Esam, paėsiu, triuką.
Vartininkas tą išsiuntė. Kad lieka nebuvo, ką? Молодец, ты же. Молодец, молодец. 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 Молодец, молодец.